Aistė neslepia, jog jos gyvenimo būdas rokenroliškas. Laisvė, veržlumas ir gal pasitikėjimas savim, man atrodo. Aš taip galvojau labai, kai gavau šitą temą, sužinojau, labai galvojau, kas man rokenrolas. Ir dabar taip pat galvoju, kad rokenrolas yra tada, kada viskas dėstosi pagal taip, kaip planavau, pasitikiu savim, gerai jaučiuosi, tada gyvenimas rokenrolas. Šiame projekte pasitikėjimo Aistei prireikė ne vieną kartą. Man truputį prailgo šitas jūsų dainavimas. Jaunai aktoriai, komisijos nariai nebuvo atlaidus. Bet ji žino, jog sėkmė dar tik prieš akis. Ir net šiame projekte. Negaliu pasakyti, kad šiame projekte mano gyvenimas buvo kaip rokenrolas. Labiau kaip kantri stiliaus daina. Ne, nežinau, bet bet kai gyvenimas būna kaip rokenrolas, tai būna smagu. Bet dar projekto kažkiek liko. Galbūt jis pasidarys kaip rokenrolas. Aišku, kritika, gal nebuvau tai pasirengus, jei gyvenime dažnai tai nėra, kad kiekvieną dieną gaunu komisiją sėdinčią ir komentuojančią. Tai nėra lengva. Reikia susigyventi su tuo, kad viskas yra kaip gali būti sukritikuota, gali būti gal kažkaip įvardinta ar kažką, tai gal ne kiekvienam lengva. Tačiau Aistė atkakli. Pasiduoti ji nežada. Jei šokti, tai šokti iki tol, kol kojos laiko. Therapy. Don't be your life so seriously. Just be you, 'cause you know. Ai, kailinėliai kokie, žvilga, pasaka Šanchajaus barsas. Kieno čia kailiniai čia? Man atrodo, skunso persirgusio geltą čia yra. Ne, jūs matėt skunso nei ką.
Kas yra Vytautai? Vytautai, ar jūs supyksite, jeigu aš kalbėsiu? Ne, aš taip. Tai iš kodėl Lukošius pasakė? Žinot, Aistė, labai man malonu, kad per šį projektą jūs tiesiog keičiate, augate. Man tas smagu, kad jūs, aš jūs žiūriu ir kažkokią gagą pamatau, leidį ten tokia yra. Žinot, jeigu čia jums duot normaliai gerą tokį kokį nors trenerį, tokį kaip tą režisierių gyvenimo būdo jo, čia klausykite, iš jūsų galima tokius dalykus padaryti, nes jūs kažką savie tokio turit užtaisą, ir kuris toksai yra, manau, neišnaudotas, jūs pati gal to nežinot iki galo ir stebitės pati savimi, tik nesikuklinkit. Taip, aš tai dinamitą turiu, o tu gal kokio trotilo nežinau. Taip, ten kažkokių visokių dalykų yra. Ir aš turiu mintį tokių muzikinių ir aktorinių ir veidę, matau, ir judesį, ir tokio satisfakcijų, netgi jūs patirėt kaifą, kad jums pavyksta tas, kad jų, ką jūs sumanėt. Ir nesikuklinkit, nes tai yra tokia pradžia, paskui bus lengviau. Per 8 savaitgalius, nu ką tu čia gali, muzikos mokykloje tai ne tik kūrinį, tik pradedi iš natų groti vieną. O jūs jau 8 dainas sudainavot. Aš jūs tikrai labai sveikinu, nes jūs augote greičiau, negu aš tikėjausi. 10. Ačiū. Ačiū. Bravo. Ačiū. Bravo. Kvėpuokite, šlovė ateina. Taip, taip, žvaigždžių valanda jau čia pat. Kristina. Jūs tą Zitą norite? Ne, palikime ramybėj. Tai kuri vis dėlto Kristina? Kristina, ne. Gerai. Tengi išeiginis. Aistė, jūs šiandieną mane tiesiog, aš sustingu žiūrėjau. Tai man tai yra žavinga, kaip vat, žmoguje yra ta muzika. Ir pirmiausia, ten jinai užverda ir tik išleidžiama labai skupiom priemonėm, išleidžiama iš išorė tiek, kiek jos reikia. Man tai buvo tiesiog tobulas numeris. Nei judesio per daug, nei kažko tai, bet tai buvo taip tikra ir taip gražiai sudainuota, taip, nežinau, kaip pasakyti, stilingai. Nu, tiesiog jūs buvo šiandien žavi. 10. Pakvieskite pasimatymą. Modestai, prašom jūs. Na, tikrai norėčiau antrinti Kristinai, nes kiekviena jūsų kūno molekulė šiandien išėjo per jūsų balsą ir kažkaip va, taip gerai viskas sukrito, subrendo ir buvo transliuota jūsų vokalų, kad šiandien tapote man atradimu. Aš jūs matau pirmą kartą, aš tos laidos nežiūrėjęs, visų jos laidų nežiūrėjęs. Tai taip, mes geriau už Discovery, čia yra atradimų pilna, žinokit. Taip, tai vat ir man iš tiesų labai, labai patikote šį vakarą su jūsų energetika, su jūsų skoningumu, su jūsų stiliumi ir žinojimu, kaip viskas veikia ir kaip padaryti, kad tai pamatytų kiti. Taip, kad aš antrinu irgi Kristinai 10 rašydamas. Nu va. Klausykit, profai, aš sakau, šlovė, viskas džiaugdėsi, jau gali. Žinai, pirštus, va taip. Žinai, su ko pasveikinu, pirmą kartą atrastas čia Lietuvoj molekulinis dainavimas. Pagaliau, turim molekulinį, ten mediciną, ten visą šitą, molekulinis dainavimas, ačiū tau, tikrai. Kiekvienas jūsų atomas, elektrodas. Pasim patentą. Bet, žinokit, visuomet žvaigždžių keli yra ta banano žievė. Taip. Bet yra ir bananas. Tai žiūrint, ką pasirinksite, taip. Šiuo atveju svarbiausia nepaslysti ant žievės ir aš tikiuosi, kad Zita Kelmickaitė nebus tas ledukas, ant kurio paslysite, kelyje išlovę. Zita. Pasiutus, padūkus, pašėlus, bet svarbiausia, kad ji yra įsitikinus tuo, ką daro. Ir man atrodo, kad nelabai jau jai ką padiktuosi, nes taip jinai, sakysim, kai daina, jin tiesiog ir daro taip, kad tu jos nepakreipsi kokią nors tau naudingą ar nenaudingą pusę. Taip nepakreipsi, Gedriuk, ir tu jau ten nežiūrėk nei iš čia, nei iš čia, nei iš kitos pusės. Dar vienas dalykas, kuris yra svarbus, kad ji šiandien nepabijojo, galėjo labai paprastų keliukų pasukti. Vis tiek tai yra, sakysim, rock'n'rollas ir ji galėjo prisikviesti irgi visko daug. Ne, jos pasiūtimas toks, kad jin vieną viską padarys. Ėmė ir padarė. 10. Viskas, visi apsvaigė, visi. O tai laimė, ne? Viskas. Imkim savo tą bernioką. Ne, reikia bernioko, nebereikia jau. Na, viskas.
Labas vakaras visiems LRT televizijos žiūrovams šį šeštadienio vakarą leidžiantiems kartu su LRT televizija. Auksinis balsas per jūsų televizorių ekranus ir radio imtuvus ir pirmasis 40-ukas Aistei Motiejūnaitei iš komisijos rankų. Jūs kol kas ją vertinate 227 balsais. Ar tikrai tai bus ir vakaro pabaigoje, neilgai trukus ir sužinosime, bet aš tikrai ne apie vakaro pabaigą, o apie tai, kad čia netrūksta kokybiškos muzikos ir tikrai geros nuotaikos, kurią užtikrina ir komisija, ir žiūrovai jūs prie televizorių ekranų ir visi, kurie kuria auksinį balsą. Šis vakaras rock'n'rollo tema ir tikrai jūsų balsavimas kaip niekada reikalingas, nes tikrai ateis ta diena, kada teks atsisveikinti su jūsų mėgstamu ir mylimu aktoriumi. Kol kas pirmoje vietoje Neringa Nekrašiūtė, beveik 300 jūsų balsų, paskutinis Vidas Bareikis. Na, bet vakaras tik prasidėjo, tad grįžkime į studiją, mėgaukimės rock'n'rollo kūriniais ir išrinkime tą patį geriausią, energingiausią pasirodymą.